stebuklas. Tebūnie jūsų strėnos sujuostos ir žiburiai uždegti. Jūs būkite panašūs į žmones, kurie laukia savo šeimininko grįžtančių iš vestuvių, kad kai tik jis parvyks ir pasibels, to jau atvirtų. Laimingi tarnai, kuriuos sugrįžęs šeimininkas yra sugudinčius. Iš tiesų sakau jums, jis susijuos, susodins juos prie stalo ir eidamas aplinkui patarnaus jiems. Jeigu jis sugrįžtų antrosios ar trečiosios nakties sargybos metu, yra su jais budinčius laimingi jie. Įsidėmėkite, jei šeimininkas žinotų, kurią valandą ateis vagis, neleistų jam įsilaužti į savo namus. Ir jūs būkite pasirengę, nes žmogaus sūnus ateis, kai nesitikėsite. Taigi išpaties žodis. Meilė Dievo Tėvo, mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus malonė ir šventosios dvasios draugystė teesie su mumis visais. Viešpatie Jėzau Kristau, pasilik, išlaikyk ir pašvęsk mums savo žodžio tiesoje, nes tavo žodis yra tiesa. Mielas Kristaus surinkime, dėkuoju Dievui, dėkuoju Jums už dar vienus metus, kad Jis lydėjo, kad Jūs buvote šalia, kas toliau tai buvote greta maldose, kad ir bažnyčia, ir mes individualiai visokiuose džiaugsmuose mūsų gerose dalykuose ir sunkiose dalykuose, kad viešpats buvo ir tai, kad mes vieni kitus lydėjome malda, paguodos žodžiu, kad jūs meldėtės už kunigus, už tikėjimo brolius, už savo šeimos narius. Ir aš, kaip ir kiekvieni metai, skirtingiems žmonėms, vieni pasitiko naują gyvybę uždirbstančią pasaulyje, kiti atsisveikino su mylimais žmonėmis. Ir daugelis po rūdžio metų perėjimo su tam tikra viltimi laukia. Tie, kas įkalinti, galbūt bus išlaisvinti. Tie, kas lygos vakare, galbūt metai bus lengvesni ir Dievas duos daugiau sveikatos. Tie, kas pralėjo daug ašarų, galbūt tokia viltis yra, kad gal jau bus mažiau. O ką metai buvo sėkmingi, kad nešė daug rankų darbo vaisių, daug džiaugsmo, taip pat su viltimi žiūri, kad galbūt ateinantis metai vėl bus vaisingi, geri, gražus. Mes žmonės viską, ką darome su viltimi. Bet patys kartu ir suprantame, rytojus bus nauja data ir reiks tik praeisti keletą dienų rašyti teisingas datas, metus teisingus nuo 2021 į 22 jau, o gyvenimas kaip ėjo, taip teis. Ir mes paliečiame esame, ne visi tiesą sakant, bet kai kada išnirgi krikščionis iš nežinios, priskiriame tas kokiam nors rytų horoskopų personažui. Mes švenčiame viešpaties metų pabaigą, dėkojame už viešpaties metų pradžią. Ir žinome, kad tai yra mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus metai. Ir išskaitome šiandieną apaštalo Pauliaus laišką romiečiams. Nuostabius žodžius, kurie tokie skamba kaip visuomet, nuolatos, ištiesta ir neatsitraukianti Dievo ranka mūsų gyvenime, nebaudžianti ranka, bet toji ranka kaip Petrus skęstančiam, kada Jėzus sugriebė jį, ištraukė, kaip Petras abejojo. Ir kai apaštalas Paulius sako, tai ką dėl viso šito pasakysime? Jei Dievas už mus, tai kasgi prieš mus? Retorinis klausimas. Ir paskui sako, jeigu jis nepagailėjo ne savo sūnaus, bet atidavė jį už mus visus, kaip jis visko nedovanotų kartu su juo. Kas kaltas?
Jis nepagailėjo sūnaus ir kaip rodo mums Dievo žodis ir primena Abraomą, kuris pašaukė saukoti sūnų savo vienturtį, senatvėje sulaukė sūnų, Izaoką eina ir pasiruošęs aukai. Bet kada paštalas Paulius mums rodo į Dievą, kad jis nie savo sūnaus nepagailėjo, tai labai brangus žodžiai, labai svarbus. Nes ką mes, mūsų nuodėmės, pasaulio nuodėmės, tie dalykai, kuriuos pastebime ir daug ir nepastebime, bet žinome, kad yra blogi, blogi. Dėl viso to, virš viso to, kabo Dievo rūstybė. Dėl mano iškreipto Dievo paveikslo, iš manęs kabo Dievo rūstybė. Dėl nalieto kraujo pasaulyje, iš pasaulio kabo Dievo rūstybė. Dėl neteisybės, kurie mes darome, kur kiti daro Dievo rūstybę. Dėl ašarų, nekaltų žmonių, pavargusių žmonių, prieskaudų įvairiausių, pasityčiojimų, išnaudojimų, virš visų kabo Dievo rūstybė. Nes nuodėmė iškreipė Dievo sumanymą. Ir Dievas turėtų tą iškreiptą sumanymą pašalinti. Bet mums ir brangus, dėl ko mes sakome Viešpaties, kad Dievas atsiuntė savo sūnų, kad visa tau skirtoji Dievo rūstybė atiteko jam ant kryžiaus. Ir sako, kas kaltins? Mes kiekvieną žinome savo mintį, žodį, darbą. Ir žinome, jeigu piktoji dvasia prieš Dievą tartų žodį, tai būtų teisi. Bet Dievas rodo į kryžių, į savo sūnų, apie kurį apaštalas Paulius sako, Dievas atsiuntė. Pasigailėjo pas atsiuntė. Jis nepagailėjo savo sūnaus, kad pagailėtų manęs ir tavęs. Ir kaip jis nedovanos viskas sūnų. Ir kartais mūsų vardai mums atrodo, jie ir yra dideli, dažnai. O kartais atrodo mums dar didesni, negu jie yra. Ir kaip pro tos vardus galėtų matytis Dievo malonė. Ir apaštalas Paulius sako, kasgi pasmerks, jei Dievas išteisė. Ar Kristus, kuris numirė, bet buvo prikeltas, kuris sėdi Dievo dešinėje ir net užtarė mus. Kasgi atskirs nuo Kristaus meilės? Ar vargas? Ar priespauda? Ar persekiojimas? Ar badas? Ar nuogumas? Ar pavojus? Ar kalavijas? Viskas, kas išvardinta ir dėl ko Paulius gali labai drąsiai apie tai kalbėti. Mes tik, kad mes galime, kai tą sakome, mes sakome iš toli, mes daug to nepatyrėme. Bet Paulius laiškė dabar korintiečiams, jisai ir sako, tai kai iš kvailumo sakau, aš jau labiau, aš daug daugiau įdėjau trijuose, kur kas daugiau kalėjau. Esu gavęs nepelnytai daugiau rykščių, daug kartų buvau mirties pavojuje. Nuo žydų gavau 5 kartus po 41 kirčių. 3 kartus gavau lazdų. 1 kartą buvau apsvaigintas akmenimis. 3 kartus pergyvenau laivo sulūžimą. Ištisą parą plūduriavau atviroje jūroje. Dažnai būdavo kelionėse, upių pavojuose. Pavojuose nuo plėšimų, pavojuose nuo savo tautiečių, pavojuose nuo pagonių, miesto pavojuose, dykumos pavojuose, jūros pavojuose, pavojuose nuo netikrų brolių. Man teko daug triūsti ir vargti. Dažnai budėti naktimis, badauti, trokšti, dažnai pasninkauti, dažnai kęsti šaltį ir nuogumą. Be kita ko, kasdien vargstu, rūpindamasis visomis bažnyčiomis. Jei kas silpsta, ar aš nesilpstu. Taigi, Paulius, ir ką jis sako, visa tai negali mūsų atskirti nuo Dievo meilės Kristuje Jėzui. Negali mūsų išgąsdinti.
Nes Dievas savo meilę parodė, mes žvelgdami į kryžių mes žinome. Kaip ir apaštalas Paulius šiandieną mums sakė, tačiau mes visą lengvai nugalėme dėl to, kuris mus pamilo. Taigi nei mirtis, nei gyvenimas, nei angelai, nei kunigaikštystės, nei dabartis, nei ateitis niekas negali mūsų atskirti nuo Dievo meilės Kristuje Jėzuje. Ir mūsų gyvenimo kelyje Dievas regimai gimė šiame pasaulyje. Regimai kentėjo, regimai prisikėlė ir jis regimai tada pasitiko tavo kelionėje šventojo krikšto vandenimis. Išrinkdamas tave, pakeldamas tave iš mirties į gyvenimą, kad tau jau nebereikėtų bijoti. Jisai pasitinka tave tavo gyvenimą visokiose vingiuose, varguose savojų žodžių, guodžiančių žodžių. Pamaitina kūną ir kraują, kad tu ir aš, kad mes gyventume. Ir aš linkiu Kristaus 2022 metais. Yra daug įtampų, mes skaitome baisų ten, baisų čia, baisų dūšiuose, galvose, šalyse, pasaulyje, kosmose, visur yra baisų. Bet Dievas pamilo pasaulį, kad atsiuntė savo vienatinį sūnų. Kad kiekvienas, kuris įtiki, nepražūtų, bet turėtų amžinį gyvenimą. Todėl pavesime jam savo kelius, nes jis mus myli, jis mus pirmas pamilo. Ir į tos metus, kuriuos mes žengėme, ir mums atrodo, kad 22 kelias mums prasideda, prieš mūsų pasitikti ateina viešpats. Ir mūsų džiaugsme jis džiaugiasi su mumis, mūsų liūdesyje jis liūdi, mūsų kančioje jis kenčia. Bet mūsų visose varguose mūsų myli. Ir mes jį prisimename, ir užmirštame, jis mūsų myli ir mūsų laukia. Ir noriu, kad jo mylimi žmonės jį pamatytų, jo pasitikėtų ir žinotų, kad jiems priklauso šis pasaulis, kuris sužeistas, nuodėmės ir mirties pažeistas. Ir kad jo žmonėm priklauso amžinasis pasaulis, kur jau nustosime skaičiuoti dienas, valandas ir metus, bet kur jau nebebus nuodėmės, vargo, skausmų ir kur švęsime amžinąją puotą su mūsų viešpačiu Jėzumi. Taigi linkiu, kad niekas neatskirtų jūsų ir manęs nuo Dievo meilės Kristuje Jėzumi, bet visi išbandymai, sunkumai, tamsios naktys kaip tik skatintų mus kelti savo žvilgsnius, širdis, rankas ir visą gyvenimą į tą, kuris mūsų kūrė, mūsų pamilo ir dovanojo mums